Ghost Recon Future Soldier, jūs keliausite po pasaulį spręsdami įvairius karinius konfliktus ir kovodami su blogiukais. Ši taktinė trečiojo asmens šaudyklė kurta konsultuojantis su buvusiu specpajėgų karininku. Tai reiškia, kad jūs galėsite pilnai įsijausti į savo vaidmenį, judėti taip, kaip juda geriausiai iš geriausių, kaip tikri kariai. Žaidime panaudota daugiau kaip 2500 skirtingų animacijų, veikėjų judesiams perteikti. Atremdami priešų puolimus judėsite, slinksite, ridensitės ir šokinėsite per kliūtis, sklandžiai ir nuosekliai. Nauja žaidimo sistema su papildytos tikrovės pagalba leis lengvai orientuotis naujose aplinkose, greitai surasti saugią priedangą ir efektyviai pakeisti poziciją. O tai ypač svarbu esant įtemptiems susišaudimams, kai žaidėjas gali būti neutralizuotas, nes daiktai, už kurių jūs bandysite pasislėpti, gali būti sunaikinti priešų šūvių. Priedangos sistemos lankstumas duoda jums pranašumo kovos lauke matyti tai, kas vyksta už kampo, neatsidengiant viso savo kūno priešams kaip lengvo taikinio. Kada jūs identifikuojate taikinį, išlendate iš priedangos, pašalinate savo taikinį ir vėl grįžtate į saugią poziciją. Žaidime bus specialus ginklų modifikavimo režimas, kuriame galėsite sau pritaikyti ginklus pagal savo žaidimo savybes. Mūšio lauke jūs turėsite pašalinti savo priešą, arba patys būsite sunaikinti. Norint sėkmingai įveikti jums patikėtas misijas, pirmiausia turėsite pažinti savo priešus. Žaidime galėsite pasinerti į ateities technologijas ir išbandyti įvairius ginklus. Viena iš naujų technologijų tai specialus sekimo prietaisas – dronas, leidžiantis jums stebėti priešininkus, jiems to nežinant. Jūs galite padidinti savo sekimo arsenalą, kombinuodami sensorines granatas ir magnetinius sensorinius paketus. Šie įrankiai suteikia jums pranašumo kovos lauke ir padės jums planuoti mūšio eigą pagal jūsų sumanymą. Maskuotė nuo seno yra vienas iš pagrindinių komponentų kariniuose susirėmimuose. Tai priešams sudaro papildomų sunkumų aptikti jūs. Optinė maskuotė jūs padarys praktiškai nematomus ir suteiks jums ir jūsų komandai palengvinimą išvalgyti teritoriją, pašalinti priešus ir atsitraukti nepastebėtiems. Pasinaudojant technologiniu pranašumu, jūs turėsite galimybę preciziškai tiksliai koordinuoti savo komandą. Naudojant droną ir sensorius, identifikuosite savo priešus, pažymėsite juos savo virtualiame žemėlapyje. Ir pašalinsite juos. Norint būti efektyviu spetskariniu būriu, kaip ir gyvenime, taip ir šiame žaidime jūs turėsite daug dirbti ir tobulinti savo veiksmus tol, kol pagaliau po ilgo ir juodo darbo bei pasiruošimo galėsite veikti su savo bendražygiais tiksliai kaip vienas kumštis. Žaidime bus ir daugelio žaidėjų kooperaciniai režimai. Viename iš jų Guerrilla režime dalyvaus 4 karių komanda. Galėsite žaisti kaip vienas asmuo, split screen režime ar internetu su draugais. Šiame režime jūs turėsite saugoti ir išlaikyti strategiškai svarbias pozicijas priešams jūs puolant bangomis. Pirmasis etapas tai sėlinimo etapas, kuomet reikės priešus pašalinti kaip įmanoma tyliau. Vėliau stengtis išlaikyti pozicijas prieš naujas priešų puolimo bangas. Kiekvienas Guerrilla žemėlapis bus sudarytas iš 50 priešų antplūdžio bangų. Šio režimo tikslas yra surinkti kuo daugiau taškų, surandant geriausius ir efektyviausius būdus atremti antpuolius ir rinkti taškus. Taip pat pasitelkus savo komandos draugus, galima uždirbti papildomų taškų. Reikės kartu su komandos nariais pašalinti keletą priešų vienu metu. Tiesiog nušauti priešus nebus vienintelė galimybė užsidirbti taškų. Pažymėkite priešus su spec įranga savo draugams ir gausite taškų kiekvieną kartą, kai pažymėtasis bus neutralizuotas. Dar jūs galėsite gauti papildomą bonusą išgyvenę keletą puolimo bangų iš eilės. Bonusų gausite daiktų, kurie jums padės mūšio lauke tiek puolant, tiek ginantis. Žaidimas pasirodys PS3 ir Xbox 360 konsolėms gegužės 22 dieną, o PC naudotojai jį galės išbandyti birželio 12 dieną.